Sveiki, aš Arnas Butkevičius. Sveiki, aš Gytis Radzevičius. Ir šiandien pažiūrėsime, kaip gerai pažįstame vienas kitą. Tai Gyti, kuris treneris treniravo Rytą, kai į jį persikėliau? Tai turėjo Rimas Kurinaitis būti. Pernai, prieš kokią LKL komandą esu užfiksavęs naudingumo ir rezultatyvumo rekordus. Gal prieš Rytą būsi kokį geras rungtynės žaidimas, ne? Ne, prieš Pasvalį. Su Neptūno esu atlikęs 3x dublį. Kurioje lygoje? FIBA čempionų lygoje. Tai Arnai, kokią miestelio komandą atstovavau RKL lygoje? Trakų. Ne. Nu dar leidžiu spėti užuominą netoli Panevėžio, gal Panevėžio rajonas. Tai Biržų? Ne. Kupiškio. O, Kupiškio. Ir nežinau tikrai, kad Kupiškio. Tai kokiame klube prasidėjo mano LKL karjera? Panevėžį, man atrodo, žinai, ne? Dar prieš tai buvo viena komanda. Ai, tai sugalvosiu. Su kurio komanda tapau NKL reguliariau sezono MVP? Tai su Marijampolė? Ne, ne. Nežinai, Marijampolė. Broliai, kur žaidžiu ten. Aha. Ai, šokį vasarį. Kiek aukso medalių esu iškovojęs su jaunimo rinktinėmis? Tai visus? Ne. Aš vėlai patekau jau. Tai tada kokius 3? Mažiau. Mažiau? 2. Taip, kelintas man tai bus sezonas LKL. 4. Taip. Kuriais metais pirmą kartą žaidžiau LKL finale? 16. Anksčiau. Anksčiau, 15. Dar anksčiau. Dar anksčiau, 14. Taip, kiek daugiausiai tritaškių esu pataikęs per rungtynes LKL? 5. Taip. Eurolygoje daugiausiai esu įmetęs 14 taškų. Kuriai komandai? Čia sunkus. Tai turi prisiminti maždaug prieš ką žaidėm pirmą su Neptūnu. Tai žinau, prieš Olimpiakos žaidėt. Prieš ką? Prieš Olimpiakos. Bet tai nebuvo rezultatyva. Valencija. Taip, iki kurio etapo toliausiai esu nuėjęs KMT turnyre? Esu ketvirtą žaidęs. Ketvirtfinalis. Taip. Kiek kartų esu tapęs LKL antrosios vietos laimėtų? Per daug jau. Kokius 6. Teisingai. Atspėjau? Ja. O. Žaisdamas Juventus atlikau vėliau plakatų etapų sudėjimą per vieną ryto žaidėją. Per kurį? Per Deividą Sirvydį. Taip. Kurią ekipą atstovaudamas pasiekiau karjeros naudingumo ir rezultatyvumo rekordus. 29 taškai ir 39 naudingumo balai. Čelkelė. Čelkelė. Tai prieš Juventus atrodo. Ne. Ne? Mes vienas prieš kitą norim sužaisti. Ne, aš atsimenu, kad ten labai ketvirtfinalyje gerai buvo. Lietkabelė. Sinė. Kurioje klasėje pradėjo lankyti krepšinį? Penktoj. Ne, anksčiau. Pirmoj. Vėliau biškiai. Trečioj. Antroji. Antroji. Kiek kartų esu laimėjęs rungtynes prie Žalgirį LKL finalo serijose? Gal kokius 5? Ne. 4. Pagal kokį statistikos rodiklį praėjusime sezone pirmau komandoje? Pagal tritaškių taiklumo procentą. Taip. Sakai, nesikėsiu. Keliose užsienio šalyse esu žaidęs. Tai nei vienoj. Ar tikrai? Nu, turbūt nebent kokiam turnyre. Nei vienoj, tikrai. Ar esu tapęs LKL savaitės MVP? Tikrai taip. Tikrai teisingai. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir nepamirškit prenumeruoti LKL YouTube kanalą.